Federacija padėjo ir Kauno vairavimo mokykla, bet tiesiog kaip padėjo, be jų aš niekur nebūčiau išvažiavęs. Bet paskutiniai mano metai atrankai į olimpiadą, tiesiog aš buvau vienas, mano laivas buvo ant stogo automobilio ir aš vienas važinėjau po visas varžybas ir bandžiau atsirinkti olimpiadą. Tai buvo tokie, bet aišku, be federacijos ir be tam tikrų skirimų lėšų aš to nebūčiau padaręs. Kaip dabar irgi taip visi optimistiškai kalbam, kad tavo dalyvavimas šiose lenktynėse Lietuvoje, na, patrauks ir tuos žmonės, kurie gal šiek tiek net klaipėdiečiai mažiau buriavimų domėjosi, o štai dabar jau lietuvis tokio rango varžybose. Kaip tu manai, ar tikrai tai padės, nes Gintarės Volungevičiūtės sidabro medalis, nu, perversmo didelio nepadarė? Ne, perversmo. Nu, pas mus Lietuvoje be krepšinio, kaip ir visas kitas sporto šakos labai, labai sunkiai gyvena. Dabar kiek aš turiu savo draugų, dabar iš olimpiados, lengvoji atletika ir taip toliau, daug yra aukšto meistriškumo sportininkų, kurie susidarė su tomis pačiomis problemomis. O taip, Gintarės, nu kaip nepadarė, padarė perversmą. Daug daugiau žmonių žino buriavimą, daug daugiau žmonių žino Gintarę ir aš nežinau, ar tai tas pats lyginti mane su Gintarė, nes vis tiek tai yra truputį kita, nu, vis tiek olimpinis sportas ir olimpinis sportas gauna finansavimą iš departamento ir kitai pinigai, aš čia visai atskirai viską darau. Rezultatai irgi, dabar aš esu olandų komandai, dabar aš esu tiesiog vienas, kuris garsino tą Lietuvą. Ir taip pat čia ne tiek komandos organizatoriai, kiek pats Volvo projektas irgi labai labai stengiasi visą šitą burbulą pūsti, kad pirmasis lietuvis ir taip toliau. Jiem tai yra labai, labai dalis įspūdis, tikiuosi, kad ir lietuviam bus toks pat. Bet tu labai daug kur esi rodomas kaip, nu, fotomodelis, ar kaip jį pavadinti. Mes tave labai dažnai matom, labai to džiaugiamės. Kodėl? Nežinau kodėl, ta prasme, tiesiog yra įdomu, yra įdomus akcentas, niekas nėra girdėję apie Lietuvą. Ir visiems yra kaip ir, nu, pažiūrėti, kaip tas lietuvis atrodo, ypač tokiam buriavimo sporte. Ir šitam Volvo Ocean, nes tai yra, nu, iš esmės tai yra didelė šeima. Tie patys buriuotojai vis eina per tą patį ratą, visi vieni kitus labai gerai pažįsta. Ir tas šitas buriuotojų ratas, jisai ta va taisyklė, kad įvesti porą žmonių iki 30 metų, būtent atveria tas galimybės jaunesniems žmonėms, tokiem kaip aš, įeiti. Ir tiesiog jos nori pristatyti visai visuomeniai ir promotinti. Nu, tiesiog nepamokinti, bet, nu, garsinti. O kodėl mane, nežinau, tiesiog visus rodo vienodai. Volvo yra tokios įsiklės, tiesiog gal jau kai lietuvės jūs labiau mane pastebėt. Labai mėgėjiškas klausimas, bet iš tikrųjų, kaip yra komandoje paskirstyti vaidmenį? Sakykime, atėjo naujas žmogus, ar ir kiekvienas vis tiek turi savo kažkokių specifinių sugebėjimų? Jo, yra, ta prasme, būtent mūsų, vat, nu, man ir buvo, mano problemas buvo tas, kad aš turiu tą visą olimpinę sporto savo patirtį, kas šiuose varžybose duoda tam tikrus privalumus, nes laivai yra vienodi, tai yra labai panašu į tai, ką mes darėm olimpiadai. Bet apie vaidmenis laivę, tai mes, būtent aš ir Liui, kur esant iki 30 metų, mūsų jie auginasi, mūsų jie mokinasi, taip kad mes darom viską. Ta prasme, kiti pas mūsų atletai, jie irgi taip pat yra, jie gali daryti viską lygiai taip pat gerai kaip mes, bet jie labiau yra koncentruojasi į tam tikrą sritį, tarkim, reguliavimą priekinių būrių arba reguliavimą pagrindinės būrės, bet jie taip pačiai mus moko, jie mus padeda, kaip mums ką daryti ir mes taip mokomės ir tobulėjom labai sparčiai. O šiaip komanda yra tarsi padalinta į dvi dalis, nes vaktų sistemoje gaunasi, kad tu turi visą laiką kažkurios žmonės, kurių tu niekada nematai, jūs visą laiką pasikeičia, dalinatės gultus ir taip toliau, tai tu turi pakeisti visą laiką tą žmogų, tu turi įvaldyti geriausiai jo funkciją. Tai aš šiuo atveju esu Bako įreivis kartu su Herdien Forma, kuriam tai yra trečias varžybos, kuris irgi turi labai didelę patirtį visą gyvenimą, jisai tai daro, tai man yra labai gera mokykla iš jo ir aš jaučiu labai, labai stiprų pasitikėjimą iš komandos, kad man leidžia užimti tą vaidmenį. Tai yra labai svarbi pozicija, kuri vyksta dažniausiai klaidos ir tai yra rizikingiausia pozicija. Taip kad jaučiu tikrai didelį pasitikėjimą, kad mane ten paskyrė. Import race rezultatai, kaip komandoje buvo komentuojami, aptariami? Nes... Taip, import race, ta prasme, pačiu varžybų metu tikrai neteko daug pastebėti, nes krūvis buvo labai labai intensyvus, labai daug visko darė. Tiesiog mačiau, kad, nu, atrodė, kad tikrai galėjom geriau, nes tikrai plaukėm, viskas atrodė gerai, bet tiesiog kažkas nesigavo, kad likom ketvirti. Tikrai norėjosi finišuoti top 3, bet pagrindiniai uždaviniai buvo keliami tokie, kad nepadaryti klaidų, neapsigėdinti, nes kaip prieš tai buvo varžybų, truputį padarėm tam tikrų, norėjom padarėm klaidingų sprendimų. Tai šis tikslas buvo tiesiog atfinišuoti tvarkingai, be jokių didelių klaidų.
tai ir vykdėm ir jautėmės, kad truputį galėjom geriau, nes kaip ir viskas sekėsi, viskas ėjosi tikrai sklandžiai ir gerai. Bet po to, kaip visą komandą pražiūrėjome vaizdo įrašą, matėsi, kad kaip iš tikrųjų viskas buvo arti ir tiesiog mums nepasisekė truputį su pusėmis, bet viskas buvo gerai. Gal galėjom šiek tiek startą truputį paimti geresnį, bet irgi nerizikavom, viską darėm santūriai. Nes prieš tai per šitos treniruotės vieną kartą, kai buvo svarbiausias startas, mes padarėm full startą, tai šį kartą biškį viską truputį viską priėmėm santūriau. Svarbiausias klausimas, blogas tas karys, kuris nenori būti generolu, ar planuoja, ar jeigu laimė, ar tikslas yra laimėti, ar jeigu nelaimėsit, vis tiek gerai? Ne, tikslas yra vienas laimėti, nes mūsų komandoje yra labai daug žmonių, kurie darė šias varžybas Bauju, tai yra 7 kartas, Keibiu tai yra 6 kartas, jie dar nekarto nėra to laimėjo, jie kaip tik pas mus yra generolai, tie, kurie veda. Ir turbūt jiem taip pagal jų amžių, jiem taip bus paskutinis Volvo Ocean Race'as, tai jie tikrai nori laimėti ir jie pagal tai surinko stipriausią komandą, kokia yra ir stengiasi tai padaryti. Jūsų asmeninis tikslas koks yra? Mano asmeninis tikslas kaip ir komandos, tai pasme, vienas tikslas laimėti, nebeužtekti vien tik dalyvauti. Tikrai tikslai yra aukščiausi, nes esame viena komanda ir aš ten savo tikslą kaip ir neturiu. Buvo tikslas patekti čia, dabar tikslas yra laimėti. Negaliu išskirti vienos komandos. Pusme, visos komandos yra stiprios ir būtent tai, kad jie turi visi vienodus laivus ir Import Race'as negaliu pasakyti, kad parodo tikruosius tavo konkurentus, nes tai yra labai trumpa distancija lyginant su to, ką mes plauksime. Yra labai sunku parodyti, kaip tavo laivas iš tikrųjų plaukia, nes tai labiau pasitikinumo klausimas, ypač kaip ir jeigu stebėjot, kurią pusę pasirinkai, pusme, tikrai neparodė tikrų rezultatų, bet kas yra stiprios komandos pagal tai, kiek teko plaukti, tai tikrai bus stiprus Abu Dabis, Ispanai, jeigu susitvarkys, nes Iker, jūs pagrindinis skiperis, planuoja kartu daro savo olimpinę kompaniją, tai jis planuoja keletą etapų nebūti, bet dabar irgi pasitėm tam tikri trikdžiai, tai galbūt jisai pasiliks čia visą laiką, tai jeigu jisai pasiliks, tai tikrai bus Ispanai stipri komanda. Taip pat nenuvertinčiau Vestas, kuri nauja komanda, tačiau visi smegenys yra labai daug patirties turintis buriuotojai. Tai būtų pagrindiniai favoritai. Nu, ir žinoma, Abu Dabis. Merginos irgi gali atsitikti staigmena, kad jos parodys, bet visgi jos yra merginos, o tai yra tikrai sunkus sportas. Nors jų yra ir daugiau, bet vėlgi tai yra, jom yra labai sunku. Kiek teko su jom bendrauti, jom yra tikrai sunkiau negu man. Import Race Brunel komanda demonstravo gana konservatyvų būrėjimo stilių, išlaikytą tokį, ar mano ilgiuose plaukimuose toks stilius jums pasiteisinti ir atnešti sėkmę? Man, mes turim labai daug tam tikrų, sakyčiau, paslapčių, bet valdymo technikos, kurių nežino kitos komandos. Ir vėlgi, Import Race'as yra, mums, kaip ir sakiau, buvo planas tiesiog nepridaryti jokių rizikingų sprendimų, plaukti santūriai ir finišuoti. O ilgame etape lemia visai kiti dalykai, nes tu gali pradžioj pralošti, o paskui, bet tiesiog stengsimės lyderiauti, nes kaip ir vat irgi padarėm porą klaidų per Leg Zero, per nulinį plaukimą, kuris buvo iki Maljorkos ir atgal, kuris buvo labai įdomus plaukimas, iš esmės mes lyderiavom didžiąją laiko dalį, nors startą labai susivėlėm ir plaukėm turbūt 5 minutės paskui visus. Ir galiausiai prie finišo pralašėm 5 metrais Vestas komandai, bet pralašėm dėl to, kad ties į Bizą mums tiesiog teko plaukti atgal, nes pasirinkom kitą plaukti per šiaurinę į Bizos pusę, o tenai nebuvo vėjo, pamatėm, kad nėra vėjo, teko tiesiog apsisukti ir grįžti po Vestas komandą ir plaukti paskui. Tai ir po to visą laiką matėm, kad mes esam tikrai greitesnis laivas ir visą laiką jos vėjomės, dėl to konkurentam labai daug sumaišėm kortų ir iškėlėm daug klausimų, kaip mes galim taip plaukti. Tai bus matyti, bet plauksim pakankamai santūriai, bet santūriai prie visų, o kai niekas mūsų nematys, mes parodysim, ką mokėmės tos visus šis mėnesis. Prie visokio oro sąlygų išbandyt laiką, prie stipraus vėjo, prie aukų? Taip. Nu, tai ką? Dar vieną durną klausimą turiu, bet stebint Import Race'ą, atrodo, kad kartais jachtos prasilenkia labai mažu atstumu. Tai ar būna tokių variantų, kai jos kontaktuoja kaip lenktynėse ir ar įmanoma teoriškai, kad per tas 30 metrų bangas ar kokias jos apvirstų? Apvirstų, nebent nukristų kylis,
kas yra šiokia tokia rizika, bet tas, nes labai daug kritikos kaip tik atsirado tie sviruojantys kyliai, kai jie tik atsirado, daug laivų apvirto tiesiog dėl silpnos konstrukcijos, bet dabar vis jie tobulėja ir šiuo metu jie yra pakankamai patikimi, nieko panašaus jau, nu, buvo atsitikę, bet vis tiek to neturėtų atsitikti, nes būtent viskas yra prižiūrima, dabar laivai buvo iškelti, visi kyliai buvo nuimti, viskas patikrinta, visas laivas, kiekviena laivo detalė buvo patikrinta su ultragarsu, taip kad viskas turėtų būti saugu. Apvirs jie neapvirs, kontaktai, nu, viso gali atsitikti, ypač naktį būna, kad kai tu nematai laivų ir kažkas tokio, bet šiaip buriuotojai visi esam profesionalus, matom visi, kur yra laivai ir stengiamės prilaikyti tam tikrą atstumą vieni nuo kitų. Per importreisą tai viskas atrodo daug arčiau, bet buvo arbitrai, kurie fiksavo